Lemiamos rungtynės vyks Gargžduose, ko tikitės iš šitų varžybų? Ko tikimės, mes labai jau gerai čia, kad laimėjom, jau to nesitikėjom iš tikrųjų. Nu, aš ir giliai tikėjau, gal žaidėjai, nežinau, net neklausiu, bet fanai buvo labai smagu, kad ateina pasižiūri ir palaiko mumis. Tai tikimės tik kovos iki pat galo, kiek įmanoma kovoti, nenuleisti rankų. Ir tikiuosi, mūsų fanai tikrai netoli važiuoti ir suvažiuos visi ir mums palaikys ir mes sukovosim kiek įmanoma. Treneriu, rungtynėse Gargžduose labai nekrito tritaškiai metimai, šiandien tokių problemų kaip ir neturėjote, šiandien pataikėte. Man atrodo, kad turėjom problemų, nes kadangi buvom daug momentų, kai laisvę metam į krepšį ir nepataikom, paskui laisvį nemetam, manau, trečios varžybos jau gal pagaliau pataikysim dar geresnių procentų ir tai bus vienas iš pagrindinių mūsų ginklų. Šiandien turėjote nemažai problemų pirmoje pusėje gynyboje, antroje pusėje gynybos susitvarkė ir to pasakėjo turbūt praktisipelė. Nenoriu komentuoti teisėjų darbo, bet jie, aišku, per pirmus du kelinius, jie gal į patys agresyviai tie Gargždai žaidė, nes įmetė per pirmus du kelinius 18 taškų, vien tik tai baudos metimas. Ir labai gerų procentų iš 19-18 įmetė. Tai nebuvo kur gintis mums, nebuvo kur mums bėgti ir neleido mums teisėjai gintis, tai mes viską biškai sumažinom tą agresyvumą ir tiek baudų nebepadarėm ir gal apsigyniam. Jeigu geručiai tris spaudimą darysim, nes vis tiek jau grėsim tą paskutinį šiaudą, tai iš karto nuo pradžių darbos, nuo čia bent baudos, tai antras, trečias žmogus. Rungtynių pradžioje turėjote šiek tiek problemų, paleidote varžovus 10 taškų persvarą, bet paskui sugrįžote į rungtynės pačioje rungtynių pabaigoje. Kas nulėmė tą tokį sugrįžimą, jūsų nuomonė? Aš nežinau, manau, kad mūsų komandai charakterio tikrai netrūksta. Mes su Gargždais žaidžiam šį sezoną ne jau ne vienas varžybas ir visą sakyčiau taip atkakliai, kartais tas rezultatas, kai pralošėm 16 taškų, neatspindi tos varžybų eigos. Ir aš manau, kad su mūsų komandos charakteriu mes visada stengiamės, kovojam iki galo ir tas 10 taškų varžovų pranašumas, aš manau, kad mums didelės problemas nesukelia, mes greitai galim panaikinti ir puikiai grįžti varžybą. Šiandien palaikymas buvo puikus, jau ypač antroje pusėje. Žinoma, tas palaikymas vis tiek užveda toksai pradžioj tiek žiūrovų užmygė, tiek mes užmygė, tokia apsižiūrėjimas įvyko, paskui labai smagu, kai žiūrovai mums tą bangą pakėlė ir mes ant tos emocijos labai gerai sužaidėm pabaigą. O kas treneri nulėmė jūsų nuomonę šiandien tą pergalę? Nežinau, negaliu ne vieną faktorių skirti. Mano pagrindinis dalykas noras kovoti iki pat galo, nes kadangi buvo -10 visos varžybos, o mes vis tiek, sakiau, kovojam iki galo, nes vis tiek čia nepaprastas varžybos, o ketvirtfinalis, toms sezonas gali pasibaigti, tai va, tas pagrindinis dalykas buvo kovojimas. Šiandien turėjote fantastišką palaikymą antroje rungtynių pusėje, ar ko palinkėtumėt fanams ateinančiose varžybose? Aš labai džiaugiuosi iš tikrųjų, kad šiandieną, kad ir šitoje mūsų mažytai salėje, bet iš tikrųjų buvo, galiu pasakyti, pilna. Taip pat džiaugiuosi, kad Gargžduose atvažiavo mūsų palaikyti. Labai esu jiems dėkingas, nes fanai tikrai daug dėdo komandų, tai aš linkiu, kad jie nenustotų mumis tikėti ir ateitų mūsų palaikyti.